Алоха, su jumis sveikinuosi šeimis ir mes šiandien sugrįžtame taip į Hearthstone epizodus ir mes šiandien žaisime Solo Adventures. Na, o kas tai yra, tai... Na, tiesiog papasakosiu, kas tai yra. Pirmiausia, ką mes galime laimėti visas šitas kortas, ane? Ir mes turėtume sumokėti 700 goldų arba tikrais pinigais beveik 7 dolerius. Tai, na, yra daug šiaip. Tai jo, geriau sumokame šito geimo pinigais, geimo valiuta, šitais auksiniais, ar kaip čia jūs pavadinus. Tai jo. Gerai, taigi dabar trumpai, kas čia bus per dalykas. Na, tai tiesiog mes turėsime įveikti tam tikrą skaičių bosų, kad gautume tas kortas. Na, tai vieną bosą įveikę gausime vienas kortas, kitą bosą įveikę gausime kitas kortas. Tai kai matote, man davė tris bosus. Na, pirmiausia, turiu šitą bosą įveikti, kad galėčiau kovoti prieš kitą bosą. Tai jo, tai čia bus tokie neįprasti nuotykiai ir apskritai čia bus tokie kaip ir nauji epizodai Hearthstone, tokie kaip vienkovosiu šitose visokiose solo adventure, ne? Tai jo, esmė tame, kad dabar aš turiu pasirinkti savo vieną iš dėkų, tai manau imsiu savo raudžio, tas visas kur mašinų dėkas, arba kitaip aš mėgstu vadinti robo dėkas. Tai jo, nes manau, kad na, su juo yra daugiausia šansų laimėti. Šiaip kitas dalykas, aš tik tais matęs esu per streamus, na, kai vienu šį vaką streaminu, ten ir kovoju ten šitus solo adventures, bet taip kaip epizodų, kaip prieš bosus kovo taktikų ir kažkas tokio visiškai nežinau. Tai man bus dar naujas dalykas, prieš ką aš kovosiu, tai jo. Gerai, iš pradžių šitas, manau, kad prieš šį pačioj pradžiai nebus sunku laimėti, na, prieš antrą galiu reikės kažkas normaliau, tai jo. Šiaip kortas turi visai normalias, na, galbūt šito trijų nereikėtų arba šito galime išmesti, nes man dabar jisai yra kaip ir nereikalingas. Jo, gavome tokias kortas, tai mes dar pirmi pradedam savo įjimą ir manau, kad reikės praleisti, nes kaip ir nieko mes neturime už vieną maną. Jo, tai šiaip jo specialas, kokios dabar ten yra, už nulį gali jisai paleisti savo specialą, gerai, čia ką jisai daro, jisai, ai, va, tarkim jisai iš kaladės vieną savo kortą ir vieną mano kortą paleidžia, tai, na, čia yra sėkmės tada dalykas, galima sakyti, per sėkmę galima laimėti, arba per sėkmę galima prakišti, iš esmės, kuriam kortas geresnis vos neiškrinta, tas ir laimės. Bent jau taip kol kas manau, gerai, iš karto lupu bosą, nežinau, tikiuosi kažkaip, gerai, tikiuosi jis manęs iš karto nepradės taip rušinti ir taip, na, tiesiog užmušti. Wow, legendary. Na, kiek žinau, bent jau kiek buvau matęs per video, na, ta, ne video, o šitą per Twitch'ą, visą ten. Aik tu savo, iš kur šitą? Na, tiesiog streamą per Twitch'ą, kiek buvau matęs, tai, na, šitie bosai turi kažkur pusę deko vien legendary kortas, tai... Wow. Šitas geras įjimas, man patiko. Tai turi vien pusę šitų legendary kortų, tai manau, kad bus tikrai sunkios kovos. Na ir ganėtinai turėtų būti, aišku, įdomios ir jums žiūrėti ir pačia man žaisti, nes jo, čia tikrai turėtų... Šiaip, kadangi tas atima po du, ane, tai galvoju... Nu, nežinau, čia šitą galim dabar padėti. Gerai, tarkim, pagalvokim, aš šiaip norėčiau, Marks, nežinau, gal ir durnai padariau dabar, bet, na, tiek to reikia kažkaip, tarkim, prieš šitus bosus atsilaikyti ir jums neduoti visiškai nieko, nes jeigu jie tik tais pradės šitą savo rušint ir tada jau gali baigtis nekaip. Tai jo, ir šiaip pasi tokius kortus žiūriu, tokius visai, kai kurių net, va, pirmą kartą matau, va, tarkim, šitas, kur padeda tauntus, tai... Tokios net nesu matęs apskritai visam žaidimui, kiek laiko esu žaidęs. Tai jo, gerai, galima įsimesti šitą ir vien su savimu užmušti vieną tauntą, nes, na, tai vis tik vieną gyvybę atėmę, tai ganėtinai mažai ir galime taip išnaudoti. Taipogi, dar šitaip galėtume užmušti. Su šitu. Galim, bet, na, viena gyvybė jam dabar lyka ir dar šitaip galim, na, visų va tauntų atsikratysim. Gerai, nes tikriausia būtų, paskiau, jei būčiau šitų tankų neatsikratęs, tikriausia būtų labai didžiulių problemų, tarkim, jam pridėti po kokios, tarkim, du atakos, tris gyvybių ar kažkas gyvo, tokių va nesąmonį, tikriausia. Gerai. Opa, va šita korta, kurį jisai dabar padėjo, aš jos žiauriai noriu. Jis man būtų, nežinau, tokia gerulė korta, kad... Nes, tarkim, ją sužaloji. Jei nužudai, nužudai iš vieno hito, tada viskas. Bet jeigu ją sužalosi, tai jinai atspavnins dar lyginai tokią pačią, kokį jinai esą. Tai tarkim, iš vienos kartos gali tos pasidaryti
visą eilę, na ta prasme, septynius kovotojus, tą visą maksimumą gaut kovotojų. Tai yra ta korta tikrai viena iš tų, kurios yra OP, galėtum pasakyti ir šitai. Tai jo, bet manau jisai dabar nenaudosis kažkaip. Bet ne, manau jisai pasinaudos tą savo kortą. Gerai, ir dar, kadangi grįžau po YouTube, ne, tai dar tokis esu pirkimas. Va dabar va, žiūrėkit, žiūrėkit. Ma matėt, lyginant tokį patį gavo. Tai jo, tas yra blogai. Taigi, kaip ir sakiau, aš esu kol kas dar pirkimas, nes peršal dar spėjau vienu metu. Tai jo, tai tas yra galbūt nelabai gerai mano komentavimu, nes gali būti tas girdėtis kartais tokius ir panašiai tokie va dalykai, bet aš iškirpt niekaip ir, na, galėčiau iškirpt, bet tai iškarpytas video labai gautus ir manau, tai nebūtų labai įdomu žiūrėti, tai jo. Gerai, taigi, na ir dar šiandieną bent jau planuoju užmušti tuos visus tris bosus. Nežinau, kaip čia užtruks su jais, ar čia su jais ilgai reikės kovoti, ar čia viskas taip lengvai eisis, taip kol kas ir atrodo. Taipogi man dar va šitas robotukas, kurį neseniai padėjau, patinka, nes jisai padeda random robotui, nu, robotui ir vėl vienu, mašinos jos skaitos, random mašinai plus 2 plus 2, na, ta prasme, plus 2 atakos, plus 2 gyvybės, per kiekvieną taip mano ėjimo pabaigą, va šitai, tai jo, tai yra irgi labai gerai. Gerai, šiaip, galėtum dar šitą užmesti ir šitą. Ir jo, gerai, šiaip pas mane gyvybių yra daug, ir galvoju galbūt kažkaip šitaip sumažinti bent jau tą skaičių. Kol kas gal tuos dar reikėtų palikti, nežinau ar juos verta pult, galbūt paliksiu, gal kažkaip ten jie, nežinau, kažkas atsitiks, kažkokia magija bus ar kažkas tokio. Tai jo, geriau pulam iš karto bosą, nes jeigu jo nepulsime, tai tada manau, kad tikrai baigsis blogai. Gerai, ir vėl jisai deda. Gerai, ką jisai... Va, vėl Legendary jisai kortą pasidėjo. Ir... A, čia šita Legendary, man atrodo... Tiksliai nežinau, bet dabar spėjo, jinai 50 procentų pakeičia... Na, ta prasme, 50 procentų tikimybė, kad tu pataikysi ne į tą, į ką nori. Na, ta prasme, ne į tą, į ką tu esi nusitaikęs. Pataikysi visai kitą dalyką. Tai jo. Gerai. Taigi... Jisai dar turi pakankamai daug gyvybių. Jo, čia šita ir yra. Ha. Bet kiek mačiau, jeigu aš laimėsiu visus tris kovas, tai gausiu vieną legendary kortą. O tas yra man labai gerai, nes šiuo metu aš turiu tik tais ir vieną legendary kortą. Na, turėjau dvi legendary kortą, bet taip išėjo, kad pardaviau vieną legendary kortą. Tai jo. Šitam dekė tos mano legendary kortos nėra. Tai, na, nežinau. Kažkaip vis tik pabandysim. Ai, tas, ne, tai reiškia, blogai nuskaičiau aš nuo to viso. A, jis ne vien pakeičia savo kovotojų tą tikimybę 50 procentų, bet jis pakeičia ir mano kovotojų. Tai, eik tas, čia yra nelabai gerai. Šitą kortą visai gerai būtų panaudot. Galim dabar ir iš karto naudot ant šitą pavojingiausią. Nes kitaip gali jisai mane labai lengvai sutvarkyti, tai jo. O jeigu jisai manęs dabar nepaims. Gerai. Visai neblogą kortą. Ir aš dabar... Viskas, man atrodo, aš jį dabar prieš jį numėsiu, bet... O šitą kortą man žiauriai nepatinka. Na, ta prasme, dabar random mainimamas išlieks. Ir jo kovotojas. Na, taip dažniausiai ir būna, kad priešininko kovotojas, nesvarbu, ar jisai padeda kortą, ar tu padedi kortą, bet man dažniausiai būna, kad jisai savo gražino kortą atgal. Na, ta prasme, kad gyvybė daugiau turėtų ir kažkas tokio, tai jo, gerai. Tai jo, gerai, galima užsimesti šitą ir bandyti toliau prieš jį kažkaip šokinėti, arba gal geriau šitą. Ir užsimetam savo paprastesnį dalyką, gerai. Ir kapuojam tave toliau. Nu, nežinau, kaip čia dar su tavim viskas bus, nes dar žiūriu, tu čia nenori visai mums pasiduoti. Bet manau, kažkaip vėliau ateityje tu mums pasiduosi, nes, na, kas tavęs vėl laukia, jeigu nepralaimėjimas. Nors dar tu turi, na, apylygis žaidimas, tokios galima sakyti. O kol kas, tai jo. Ką jis čia dabar padarė? Pala, jis padėjo tą kovotą ir atgal gražino? Nors aš netaip pastebėjau.
Na, tarkim, sunaikinam šitą. Gerai, galim šitą užsimest. Galbūt derėtų, net nežinau ar... Na, tarkim, su savo šitų. Sunaikinsiu ir dabar pulsim jį. Gerai, jam lieka 10 gyvybių. Ir sumažinam iki 7, tai jo. Jau greitai jo tikriausiai bus čia visas pralaimėjimas. Gerai, dar jisai įsikučia dar vieną legendary, kaip ir sakiau, turi tikrai... Ai, ne, ne, legendary. Bet, na, galima buvo pamatyti, kiek jisai tikrai legendary kortų daug turi. Ir viskas, jau tikrai žaidimas baigtas, taigi pirmą pergalį prie šitus bosus, apskritai solo šitos adventure, kur yra, tai pirmas laimėjimas tokias būtų, kaip ir, tai jo. Ah. Saldi pergalį. Nepralaimėjau. Aš šiaip maniau iš pirmo karto pralaimėsiu, bet jo. Gerai, taigi 31 levelis, nukautas šitas bosas. Ir kortos, o, šitas gavo. Tai yra labai gerai. Manau, šitas kortas kažkaip įsidėsiu pas savį dėką ir, na, tiesiog viską sustabdysiu kadrą. Kadrą video ir kažkaip sugrįšiu, kad aš viską būsiu pasiruošęs kovoti prieš antrąjį bosą. Tai jo. Oh, gerai, tai antrasis bosas. Na, pasižiūrėsim, kaip su juo bus. Gerai, taigi aš ir sugrįžau ir esu pasiruošęs antrąjį kovą, iš kurios net nežinau, ko galima tikėtis. Tai jo. Galime pradėti. Na, ten buvo trumpas aprašymas apie bosą, bet, na, tiksliau, na, neskaitysiu. Nereikia to. Kam to reikia? Geriau iš karto pradėti jį nugalėti, negu kad, ai, mes išvaistysime, mes ten kažko ir neskaitysime, ten viską, nors, aišku, galbūt ten buvo naudinga informacija parašyta apie jį, tai jo. Gerai, palaukime, kol čia man viską užlaudins ir jo, galime pradėti kovą. Eik tas savo, tokius ilgas pavadinimas yra. Aha, gerai, iš karto gavome šitą kortą, kurią ką tik įsidėjau pas savį kaladę. Na, jinai man iš tiesų yra žiaurijos kortą, tai jo. Bet man dabar man jos nereikia, nes 5 manas kainuoja, tai jo geriausia takas, aš bent jau pradžiai laikau kortas iki 3 manos. Na, bent jau stengiuosi laikyti. Ta prasme, pradėjau žaidimą. Tai jo, mano eilė ir... Iš karto vėl nieko negaliu daryti, vėl reikės man praleisti gerai. Jisai už 1 manos ten kažką... Ką ten jisai padarys dabar? Man įdomu. Gerai, ką tu ten... Kažką kito darys. Kažkodėl galvojau, kad paleistą savo special ataką, kaip aš mėgstu sakyti. Bet gerai. Legend rekordą iš karto. Huh. Nu gerai. Tarkim. Gavome šitą. Bet tai palaka, čia šitą... Ai. Na, šitas šiaip yra geras dalykas, iš esmės. Na, šitas iš viso legendary kortų manet. Ta prasme, nereikalinga tokia būtų. Bent jau kokia jisai turi. Na, galbūt, jeigu ten dėl vaizdo, kad turi daugiau legendary kortų prisidėti į savo tą tipo legendary kortų deką, jeigu kažką tokio planuoja ir kažkas tokio tik galėtai. Au, va, kai jis savo atsiranda vieną, na, ta prasme, vienas spulimo, vienas atakos taunto, tai jo, yra gerai. Tai užmuškime šitą tauntą. Galbūt padėkime šitą. Manau, jį užmuš, tai dar galime uždėti ant jo šitą. Nes vis tiek, manau, aš prarasiu dabar tą savo robotą. Tai jo. Gerai, ir jo įėjimas, jisai vėl pasideda šitą tauntą. Ir dabar... Ne, neužmuši manęs. Gerai, tarkim, gali būt, kad... gerai, aš dar kadangi turiu vieną šitą... todėl, nežinom, galbūt puolu jį. Galbūt tai ir nebuvo labai geras sprendimas mano, bet nežinom, pasižiūrėsiu. Ir jis vėl daro tą patį, aš nesuprantu, kas čia jam yra. Arba jis tiesiog tam tikros kortos laukia. Va, dar vieną legendary. Kas per... Voverę pavertė. Eik tu savo, galėjau aš... Ne. Bet čia tokis prastas dalykas buvo. Gerai, užmuškime, mes dabar šitą atsikeršysime. Gerai, bet jisai dar tada tą vyną. Ir man jau gyvybių mažai. Kas dabar čia... Dude. Nu bet gerai tas, kad jisai sunaikino tą savo legendary. Ir dabar mes turime...
Gerai, man šitos labai dabar prisireiktų. Ir kad paliksiu šitą jo tamtą. Tikiuosi, kad viskas suveiks taip, kaip aš planuoju. Jeigu šitas dabar kortas neužmuš, tai aš galėsiu prisispaunin, na tiksliau atspaunin dar vieną tokį patį kovotoją. Gerai, kiek žinau, tai ta korta, šita bent jau kokia jisai turi šitą legendary, tai kiekvieną įėjimą, kurias kortas turi rankoje, jos tau pradės kainuoti vis mažiau, na tarkim, ta korta kainuoja 6 manos, tai jinai per kitą įėjimą jau kainuos 5 manos, paskui dar per kitą įėjimą 4 ir taip iki 0 varės, tai žodžiu, yra geras dalykas. Gerai, atsigeneruojam savi ir užmušam šitą, nes tikrai jiems bus paskui labai lengva laimėti. Gerai. Nagi, laukiam tavo įėjimo. Oho, tokias irgi net nematęs legendary kortas, nesivaizduoju ką netgi. Nu, ten rašė, bet ai, gerai. Tauntas, yra tauntas, gerai galbūt sėdėti tauntą taip ant gynybos. Ir... Nu, gerai, šita legendary, bet... Nu, šiaip gal kažką ir blogo jinai man padarys, bet nežinau. Faktas tas, kad ją vis tik reikės sunaikinti, nes jeigu aš jas nesunaikinsiu, tai tikriausiai man teks pasigailėti, tai jo. Gerai, tada... Dar šitai mes tave prikaposime ir galbūt neįsivaizduoju. Gal greitų metų ir laimėsim, jeigu vėl kažkokios kortos nepadės, nes... Na, pasižiūrėjus į jo gyvybės, tai jau kitą įėjimą jam turėtų būti viskas. Tiesiog, trumpai tariant, kaput. Ir, šitas žiauri gerai kortą. Kartą žaidžiau šitose... Temba, pamiršau pavadinimą. Šitie, kaip vadinasi, tos visokios... Kimba žodis. Rytas epizodas netgi buvo. Bandom prisiminti. Na, žodžiu, kaip... Va! Šitos rankė dusi, kaip jau žaisti, tai man buvo taip kovot prieš šitą, vėl tokią legendary kortą reikėjo kovoti, tai jo, tai buvo tikrai sunku laimėti, bet taip ir aš niekaip ir nelaimėjau, pasirodo mane įvykė varžovas. Gerai, galbūt kapojame iš karto šitą bosą, tikiuosi, kažkaip išeis šį, nes 4 gyvybės vis dėlto jam liko, tai jau mažai jam liko, datemti, ir jisai greitų metu jau turėtų mirti, dar jisai čia kažką man nori pasakyti, bet jo, man visiškai ant tavęs yra nusišvil. Gerai, kas čia dabar, Na, šita korta legendary irgi visai nieko būtų. Viskas, gerai. Taigi, mes kaip jau ir laimėjome prieš sekantį, tiksliau prieš antrą bosą. Ir dabar turėtų laukti tas mūsų tokis kaip ir finalas, ta prasme, paskutinė kova prieš paskutinį bosą, mint jau šiame epizode. Tai jo, gerai, užmuškime mes tave ir greitų metu susimatysime paskutinėje kovoje, norėjau pasakyti paskutinėme epizode. Gerai, taigi dar pasižiūrim, kokias mes kortas gauname. Levelė šiek tiek pakyla ir... Gerai, kokias mes kortas gaunam. Parodykit. Gerai, dar čia animacija tokia. Gerai, mes gauname Choose a Minimum tipo šitą kortą duoda, aš dabar tiksliau nežinau net. Jinai tipo, atsit, jeigu Minimumas yra nepaisant to, ar jisai būtų prieš ar mano, tai galima jį nukopijuoti ir gausiu 3 vienodus kovotojus ar kažkas tokio. Na gerai. Nežinau, kažkas tokio bent jau turėtų būti. Tai ja, manau sugrįšiu, kada jau būsiu pasiruošęs trečiai kovai. Pala, bet jisai 30 damage'o padaro, tai kaip man prieš jį reikės kovot? Jisai mane iš vieno hito. Nu, nežinau, čia jau matyt bus sunkiai su juo kažkaip išeis nukauti. Na, bet tikiuosi kažkaip išeis. Gerai, taigi mes esame pasiryžę trečiai kovai ir tai turėtų būti paskutinė mūsų kova, jeigu mums aišku pavyks viską laimėti iš pirmo karto. Ir mes gausime šitą legendary kortą, prieš kurį mes dabar jau kovosime, ne? Čia žiūrėsiu kažkokis imperatorius. Tai jo, gerai, pabandykime. Bet jisai 30 damage'o daro, tai... prakeši, manau, aš kažkaip iš pirmo karto net nesitikiu laimėti. Gerai. Tai užlaudina. Ir gerai, pradėkime.
čia kaip kokius barzda, kokie kažkokius džumbras apaugęs. Gerai. Tai iš karto gavome. Šiaip jeigu tarkim pradėtum nuo 5 manos, tai būtų labai geros kortos. Bet man dabar jų nereikės. Na bent jau vienos. Kitą galbūt pasilikime. Dar visko gali būti gerai. Tam tą gavome. Tas yra irgi gerai. Ir jo. Gerai, čia kas yra? Iš karto jis gavo šitą kažkokią babą. Čia jo žmona. Palikti ją vieną. Ne, aš ją žinok nužudysiu, čia žinok, per daug nori, kad aš ją palikčiau gerai. Padėsime galbūt tam tai labiausiai apsimokėtų dėti arba šitą robotuką. Na, gal skirtumo čia nelabai ir yra. Na, tam tas, žinom, ten apsaugotų ir panašiai dar. Dar plius jisai tą šildą turi tokį, tai jo. Na gerai, mane atakuoja. Ir dabar tu. Oh. Na gerai, dabar aš nežinau, nu. Va šitą kopiją kortą. Aš šiaip nežinau, ar jinai tiksliai veikia ant visų kovotojų, nežinau, galėsim pabandyti, pasižiūrėti, kaip jinai veikia ir panašiai. Galim dėti ant šito robotuko, arba ant šito gal net. Nusikopijuot, pabandom. Jo, čia šitą nukopijuoju, tris nesvarbu, ar mano priešo. Tai šitą irgi yra tokia OP korta, gerai, užmuškime šitą. Ir jo. No, you will pay. Gerai, tai aš dabar turėčiau sumokėti. Ir jisai. Pala! Čia man atrodo tame ir gudrybė yra. Jeigu aš nužudau tą žmoną, jis man šitą spelą savo paleidžia trim. Nu jo. Wow. Tikrai buvo labai smagu. Jo. Gerai, taigi mes esame pasiruošę antrajai kovai prieš jį ir tikiuosi dabar kažkaip man jau normaliau išeis prieš jį kovoti, nes kaip supratau, tai tiesiog ta jo pati žmona, na, tiksliau, kai jinai miršta, jinai ten nieko nepadaro, bet jisai padaro. Tai tiksliau, kaip žmona miršta, tai jisai mums padaro tą demeidžą visą. Tai tokis yra dylas, kad tikriausiai nereikia užmušti tos žmonos. Ir tada viskas turėtų būti gerai. Nes. Jo, jeigu aš ją užmušiu, tai jisai man padarys 30 damage ir jisai tiesiog mane per vieną įėjimą, vienu hitu ir viskas, manęs nėra. Tai galime išmesti šitas iš pradžių kortas, šitą pasilikime, nes tai yra awesome korta, kuri man žiauriai patinka. Ir šitą. Šiaip, oi, pusiau, jeigu išeitų, na, ta prasme, jeigu 10 manus turėčiau, tai galėčiau prisikopijuoti šitų tankų, kuriuos dabar turiu, na, tiksliau vieną, kurį turiu, bet gaučiau iš jų dar 3. O kaladėje aš turiu dar vieną tokį, tai. Tokie 5 netgi. Ir taip, jeigu jūs visus padėčiau, tai jau nežinau, ar jam būtų įmanoma laimėti prieš mane. Gerai, iš karto savo damage pasidaro, tas yra labai gerai. Galėsime iš karto gal tauntą geriau padėti būtų. Meniu, tai manau būtų man naudingiausia, tai jo. Ir pulk dabar mane, ane? Dabar tu. Ai, tu savo. Kitas dalykas. Dabar gali būti, kad tai yra mano klaida, kad padėjau tauntą, jeigu jisai. Jo, apie tai aš ir turėjau omeny. Ta prasme, jeigu padedu tauntą, tai ta jo žmona gali pult. Ir tai yra man blogai, kadangi aš turiu tauntus. Tai gal geriau. Ne, šitos nedėkime, gal vis dėlto kortos. Gal geriau. Reikia šitą ištraukti kortą ir šitą padėti. Tauntų geriau nedėti, nes, na, tiesiog jisai sunaikins tą savo žmoną ir tada man demidžą padarys. Ir tada. Ir vėl man buvo žaidimas baigtas, tai jo. Čia labai reikia saugotis tos jo žmonos. Tai čia galbūt netgi tokia viena iš strategijų būtų tiksliau, na, neturėti tauntų. Arba dar tokių kortų, kad absoliučiai visoms kortoms arba priešo visoms kortoms, na, kovotojams, kurie yra padėti, nedarytų damage'o, nes, na, tai ir jei kartu viskas veiks ant jos, tai jo. Manau, kad ne, tai nebūtų į naudą. Ir jo, čia gerai, čia šitas yra, jeigu damage jisai pasidaro, jisai. Šiaip gera tokia korta būtų man ant Warlocko. Ta prasme, aš ant Warlocko turiu daug visokių kortų, tokių kur su. Na, tokių va kaip demonai kažkokios va tokios va kortos. Gerai, nupuolame, tiksliau nužudome šitą, užmetame šitą. Dar man damage'o. Na, kol kas tokie žaidimas galbūt apylygės būtų. Galbūt šiek tiek. Pranašumą kol kas daugiau jo naudai. Ir čia dabar kas? Ai. Čia atseit, jeigu.
kaip jisai daro demeidžą, nu, ta prasme, kaip jam padarai demeidžą, tai jis man dar dvi gyvybės nuima. Na, galbūt ir visai nebloga korta. Gerai, padėkime šitą ir dar prisikopijuokime šitų. Ir jo, padariau klaidą, dabar matau, pats pamačiau, kad gavo tas jo vienas kovotojas vieną atakos nuo to, kad aš naudoju spelus. Tai irgi nelabai gerai. Bet galbūt mes kažkaip per kitą ėjimą jį užmušime. Tai jo. Gerai, ką dabar... Taip vis atrodo, kad ta jo moteriškė puls kokį mano kovotoją ir jinai mirs. Taip ir tada man bus jau kapai, ragai. Eik tu savo, dar galbūt pralaimėsiu. Panašu, kad pralaimėsiu. Na nežinau, dar galbūt kažkaip man išeis laimėti. Tarkim, padėčiau šitą kortą. Vėl gerklė ima. Ir šitą, arba dar vietoj šitos geriau šitą padėti, nes vietoj vieno kovotojo gausime du kovotojus. Tai jo, tas irgi mane pakenktų. Ir dabar galėtume mes sunaikinti šitą. Va, štai šitai. Gerai. Šeši atakos. Nu, gerai, bet jisai čia... Ne, čia man atrodo viskas, kaip tu mirtui viskas pasibaigs. Dvi kortas traukia ir dar keturis armorą užsideda. Wow, tikrai neprasta korta buvo. Pats tokios visai norėčiau. Aik tu savo. Nu. Jo. Nežinau, spaudžiu šiam dešinį, jisai mane nugalėjo, bet... Na, sugrįšime trečią kartą, nes mes tikrai dar nepasiduosime jam. Opa, taigi gerai, tai ir yra trečiasis raundas. Truputėlį nepastebėjau, kad ne, nefilmuoju, tai jo. Pasirodo, šiek tiek nefilmavau, va, pradžios kažkaip... Nežinau, tiesiog kažkaip pamiršau filmuoti, tai jo, dabar... Pradėjau ir... Oi, kas au, tokios geros kortos dabar. Na, galbūt trečią kartą pasiseks. Na, vis dėlto, kaip sakoma, trečias kartas yra laimingas. Tai... Galbūt derėtų padėti... Dabar netgi nežinau. Galėtume sunaikinti šitą. Iš tiesų. Nes jeigu mes jį paliksime gyvą, tai bus mum blogai ir galime padėti šitą. Na, iš tiesų šiaip nemažai už kadro, va labai daug netgi pažaidžiau. Ta prasme, šnekėjau, o žiūriu, kad, na, ta prasme, frapsai net neįjungti, kad pradėti filmuoti. Tai, jo, tokias maždaug. Eik tu savo, tik visą dar malkų nepasikrausiu. Gerai, mes galime dabar... Dar prisikopijuoti plius visokių nesąmonių. Bet galime mes šitą sumaikinti. Ha. Gerai. Ir galėtume mes dabar bossą pulti. Ir jam viskas liko keletas gyvybių. Taip ir kitą įmą, manau, mes kažkaip jį nugalėsime. Dar galime dėl vaizdo bendro prisikopijuoti šitų. Nors manau, kad man netgi jų neprisireiks. Nes jau kitą įmą turėtume mes jį užmušti. Arba dar kitą įmą. Nebent jeigu jisai prasidės kažkokių tauntų arba heal kortų ar kažko tokio visokių nesąmonių, tai tada reikės ieškoti jau kitos išeities. Gerai, mes turime... Va, viskas. Tuom ir pasibaigė šitas žaidimas. Tai jo, tikrai šiaip, nežinau, bent jau man asmeniškai buvo labai įdomu šitas nuotykiai visokį, tai jo. Jeigu jūs norite jų dar daugiau, tai laikinkite, komentuokite, prenumeruokite. Na, kaip priklauso viską daryti, tai jo. Gerai, taigi laimėjau Legendary kortą dabar, neturėčiau pagal viską laimėti. Jei neklystu. Tai jo, duokite man mano Legendary kortą. Gau dar kažkokių kortų. Ir Legendary negausiu. Ei, nesupratau. Pala. Ai, va, Legendary. Ai, tu savo jau galvau, aš negausiu Legendary, jinai tik tai dėl vaizdo pavaizduoti ar kažkas tokio. Gerai, tai... Mums atsirakino kažkokie challenge'ai, du, tikriausia, tai jo, manau, šiam kartui tiek ir būtų, tai su jumis buvau aš Eimis, ir jo, susimatysime jau kitame video. Iki!